Treneri, sveikinimai su pergalė. Gal kuo nors užmaitino žaidėjus, nes nuo pirmų minučių tiesiog audra link varžovų vartų. Geras pavadinimas, panašu buvom įsikėlę. Ačiū už sveikinimus, sveikinu lygiai taip pat komandą, o tas pirmos minutės tai buvo vienas iš tokių tam tikrų susitarimų norų ir manau, ta audra tai ne kažkoks užvalgymas, o tam tikras potencialas komandos. Tai mes norėjom jį nuo pat pirmo minučių atskleisti, žinant ir galbūt iš praeitų rungtynių, kur gal tikimės, kad ne iki galo viskas taip gavosi, o noras su kiekvienom rungtynėm vis į priekį ir į priekį progresuoti, tai sakykim, tas galvoju, tiek pirmos minutės, tiek bendrai šitos rungtynės buvo mūsų toksai žingsnelis progresas į priekį komandos visame susižaidime ir labai labai daug dalykų pavyko įgyvendinti, ką mes buvom susitarę. Aišku, ne, tikrai žiūrime tai, kad neužmigti, tiesiog varžovai žinom, kad ir traumuotų daug žaidėjų ir viską, bet mes sakykim, žaidėm savo galimybėse, pamatėm, ką galim tokioje situacijoje, tokiose rungtynėse ir toliau ruošimės. Kokį pažymį parašytumėt savo komandai už šios rungtynės 10 balų sistemai? Manau, kad būtų labai labai netoli 10. Dar kaip ir iš trenerio pusės, sakykim, iš to tikėjimo komandai žinau, kad dar galim daugiau. Ir išpildyme, ir kitose detalėse, bet tikrai tai būtų netoli 10. Visi ir tie energiniai dalykai, nusteikimo, psichologiniai užduočių pildyme, tai labai arti 10. Lino Pilibaitį vėl išleidote ir vėl, nu, jis tampa efektyviausias turbūt žaidėjas. Aš netgi prognozau, kad gal ir Linas nepasirodys aikštėje. Ne, Linas pasirodo aikštėje ir Linas reikia įvarčių iš Lino ir šiandien Linas du įmušė. Tai kaip jau vakar sakiau, žmogus įvartis, tai tą tęsim. Pastebėjau, kad ir žaidėjai pozicijom taip keičiasi, rotuojasi, gan universaliai žaidžia. Čia irgi jūsų komandos bruožas. Taip, viena iš dalių, ką taikom žaidime, šiek tiek rotuoja, tai tą daro žaidėjai. Ir patys žaidėjai pakankamai universalus tą gali padaryti. Tai viena iš žaidimų mūsų, tak sakykime, žaidimo dalių. Kaip galvojate, sakykime, dabar matosi, kad komanda ir šiandien žaidžia tiesiog su malonumu, pajutę skonį. Išliksite tokie alkani ir sekančiom rungtynėm? Mūsų bendrai visa filosofija, koncepcija, noras žaisti tokį futbolą, kur būtų įdomu ir stebėti, ir mėgauti žaisti. Tai kaip kitas rungtynės gausis, aš nežinau, visą laiką norim lygiai taip pat, bet vienas yra iš tokių siekiamybių, kad visą laiką mėgautis futbolu, kurį demonstruoja. Dėkui, to linkiu. Gerai.